Žinok, pasikeičiau iš tikrųjų. Galbūt. Man atrodo, kad Virginijaus Šeškaus priekaištai šį kartą buvo paremti ne tik tai emocijomis. Taip. Lamela pataiko iš toli, o tai reiškia 8 dabar jau už 23 tritaškių, kas trečia. Beveik pataiko, netgi šiek tiek daugiau. Prieniškiai turi 24 iš 46 taškų tolimais metimais. Čia Ekselė Tupano. Dvitaškis vis dažniau, tokius dvitaškius jis pataiko. Sinisa. Lamela. Liandželo taip pat yra aikštėje. Keičiasi žalgiriečiai ginamaisis, visi gali keistis, visi tą ir daro, bet vis tiek. Toks galime diskutuoti, Robertai, apie metimo techniką, ar ne? Išmetamas kamuolys iš gana žemai, iš arti prie krūtinės, pradinė metimo fazė, aukšto labai trajektorija skrieja kamuolys, visiškai skirtingai meta Liandželo. Tupano dar vienas sėkmingas reidas polime. Taip, bet, kaip sakoma, svarbiausia rezultatas, ne? Ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... Lamela! Dar vienas tritas. Arba atvirkščiai. Greičiausiai Minetas bandys kovoti su Kavaliausku. Lamela siautėjo toliau, trečias tritiškis iš eilės. Trys iš trijų.